Reguliariojo sezono smagumynus pradedam nuo pasikleidusių kamuolių. Pradžioje pasigrožėkite, kaip gyvenimą apsunkinti sugeba Rinaldas Eibutis. Šiame ketvirtyje jam niekaip nepavyksta galų gale pradėti atako su komandos draugais. Galbūt ketvirtas kartas nemeluos. Ne, pamelavo ir ketvirtas dar kartą. Ne ką prašiau, Vilniuje užsiautė ir Džimi Veronas. Ir Valėra Lichodėjus. Litaus Kyturkio klaida ir dar kartą klysta išsimesdamas kamuolį Nevėžis. Net ir Utenos vaikščiojantį tatuiruotę Arvydas Šikšnius kartais apsiskaičiuoja. Ačiū. Arvydas Šikšnius neapskaičiavo savo komandos draugo Maksimo Kornenko. Puikių perdavimų Darius Songailai spėjo pasižymėti ir Alytaus ispanas Hernándezas. Ir tą jie padaryti galės dabar. Geraširdis Vaidas Čepukaitis atidavė pagarbą Aaronui Whitui. Pagarbą ir kamuolį. O, Čepukaitis laisvas buvo, laisvas po krepšiu. Nepamatė ir atliko varžovai rezultatyvų perdavimą. Į dar aukštesnį lygį perdavimus varžovams pakėlė Neptūno amerikietis Brendanas Filsas. Girdžiūnas Klaipėdoje vis dar savas. Brendanas Filsas ištraukia tą kamuolį iš užribio tiesiai savo oponentui. Pamirškit, ką jau matėt, nes dabar Lietkalnio viršūnė. Lamelo bolas netrukus atliks efektingiausią sezono perdavimą. Žiauriai produktyvus bum minutui į galvą. Geriausias rezultatas Lietuvos ryto klubo istorijoje. Čia prieniškiai klysta. Na, o dabar trenerių linksmybių fiesta. Pradžioje prisiminkime, kaip Utenos šaumenas Židrunas Urbanu po rungtynių keitė švarką ir krakmolino marškinius. Arti buvę mažieji Juventus fanai jau kitą dieną prašneko rusiškai. Štai taip baigėsi. Be švarkelio kartais jaukiau ir Ramūnui Budautui. Karštas sezonas, žiauriai karštas. Na, o dabar televizijos serialas Šeškaus sutramdymas. Jame pagrindinį vaidmenį atlieka Aurimas Bartuška. Jei ne klubo vadovas, ai, net baisu pagalvoti. Šita techninė pražanga Virginijui Šeškui žiauriai nepatinka. O štai Kazys Maksvytis Panevėžyje vis dar laukiamas. Ir sutinkant, ir išlydint, žmonės ploja, atsistoja. Kazys Maksvytis į Panevėžį sugrįžta su diskvalifikacinė pražanga. Čia rungtynių pranešėjas užvedinėja sirgalius. Žinote, kodėl Brendanas Davisas tapo toks kietas? Nes Šaras jau 8 mėnesius jį auklėja, moko, bara, moko, moko, bara, moko ir taip dar 2 metus. Ir faktas, kad mokyti jau nieko nebereikia Virginijaus Šeškaus. Puikus perdavimas ir tobula metimo technika. Ir ką mes be jo darytume? Tervinas Bristolis atiduoda kamuolį Virginijui Šeškui. Pastarasis metė iš toli. O dabar pasigrožėkite efektingiausiais užribio dėjimais, metimais ir kažkuo panašaus. Žiauriai rimtai paskraidė Egidijus Mockevičius. Veronas gerai mestas kamuolys. Ir Vaidas Čepukaitis. O Vytautas Čepukaitis neįkrauna iš viršaus. Akimas Raitas neatsilieka ne per žingsnį. Šis dėjimas, kurio nėra. O Perišas Petis nuo šio momento turi fobiją dėjimams. Peti! Ojojoj! Kažką labai mandro čia buvo sugalvojęs ir Rokas Giedraitis. Kažką, bet gavosi ne kažką. Giedraitis, va dabar turėtų būti kažkas gražaus. Kiek daug peno šiai rubrikai davė Lamelo bolas. Ačiū nors už tai, sako jam komandos draugai. Turės džiaugtis faktu, jog Vilniečiai jau yra pasiekę. O dabar tiksli Vytauto ataka. Linkevičius Eigirdui Žukauskui, Žukauskas Dimšai ir 2 taškai rytoj. Užmygę šiauliais, tačiau Egidijus Dimša antrą kartą šiandien. O dabar lemiamus baudos metimus stoja mesti Egidijus Mockevičius. Lietuvos ryto puolėjas prisitaiko, meta ir... Nu, apsimetam, kad šito nematėm. Taigi, prie baudų metimų linijos vėl Egidijus Mockevičius prisitaiko ir... Nesvarbu. Antrą kartą šiandien į lanką nepataiko Egidijus Mockevičius. O dabar sezono tritaškis. Arūnas Mikalauskas vieną dieną ką nors tikrai sužeis. Gal net stipriai. Va, žiūrėk. Prisiprašėjai? O, Mikalauskas pataiko, bet tik į lentos kraštą. Eilinė diena pasvalyje. Baigėsi rungtynės, skirstosi žiūrovai, sproksta savadarbės granatos. Nekreip dėmesio, Akseliuk. Žalgiris. Mano kolega Ervinas nuoširdžiai manė, kad valdo situaciją eteryje. Nejuokauk Stiliaivą, kai šalia Simas Galdikas, jis ir pasakys, kada baigiam interviu. Sėkmės. Man Arvydas sakė, Šikšnius jį pagirdė, tai aš noriu pagirti, šiandien labai gerai žaidė ir daug tritaškų primetė. Ačiū, Simai, tu taip pat labai gerai. Aišku, interviu asų pirma vieta jau užimta. Ir jau daug metų. Vakar buvo video peržiūra Žalgirių ir pažiūrėjau, kaip Žalgiris žaidžia, galinkai Antanas ir Paulius susuko vidurius ir paleido, negaliu treniruotis ir žaisti. Išsigandai ir šiandieną brolius turės atidirbti už du. Jo. Na, o filmas lengvai nutrūko net ir dažniausiai nenutylančiam Pauliui Danisevičiui. Pauliukai, tu čia? Ne. Mūsų specialioji žurnalistė už milžinišką honorarą parengė specialų interviu. Ačiū jai. Kas yra pick and roll? Pick and rollas? Tai kaip mažiukas žaidėjas, kur vėliau gal kalbinsi. Žaidžia su dideliu, didelis stato užtvarą, mažiukas išlenda, jis lieka laisvas ir meta metimą arba perduoda perdavimą dideliam. LKL stebuklinga lyga. Čia 5 pražangą užsidirbti gali net rungtynių pranešėjai. Viso gero, Vytautai Mikaiti. Ir nepalikit daugiau be priežiūros mažojo Simuko. Gerai, kad jį surado dėdė Artūras ir parvedė pas klasės draugus. Simas Galdikas sėdė ant suolo priverstinai. Stebuklingas šį sezoną Lietuvos rytas. Renka ir taškus, ir įvarčius. Butkevičiaus taškai, Girdžiūno gol! O šiaip tai viskas puikiai. Bent jau taip sakė Čeponis. Bučkis visiems. Tai ką? Gražiai suklaidino Vaidas Čeponis. Viso sezono geriausiai epizodai LKL Instagrame.